пистол. Лолита! Чуп ту бирка, Лолита, что по скису. Чуп ту биби. Эйк ту нах, ката Лолита шаудо. Majuska sako, jau 11 eurų paukojo, kodėl tu neišmeti lentelės, ar aš nepastebėjau? Jeigu nelaimi, tai niukas train vertigo varysi. Jo, gerai, gerai, Majuska, jeigu šito game'o nelaimime, eisim ir niuką į vertigo ir visus kitus mapus. Bet aš jau tiesiog sakau, daugiau šansų, kad aš tiesiog rage quitinsiu šitą challenge. Jeigu mes šito game'o nelaimėsim, aš tiesiog rage quit. Jau pozicija yra, kad saugu žais. It's on A side, minus 50, A side. Two guys, I think they will be planned. Let. Mane jau matė. O, du kilus gavau, hebra, du kilus. Suka, dar neidas. Kurva, reik nachui. Yes, 3 skillai, hebra. Mane kiš... Thanks. Pagaliau. 3, 2, 1. Pagavau? Ne, man atrodo. Shot. Coming car side. Car side. Oh my god. Kaip tu gali taip bėgant šaudyti su pistolu, Lita? Kaip tu taip šaudai 17? Va irgi dabar nušoku iš kartų one tapas. Ką tu išdarinėji? Nu nahui, kas čia per randomas kažkoks vokietis? Šiam vienas HS taiklumas. Pizda kaip šaudo. 150 per raundą žalos. Eik tu nacho, ką jinai šaudo. Tipo jinai. Aš tai net nenoriu pirkt. Nežinau. Eik tu seniuk. Patresai, seneliuzai. Nachui. Iš galo. Du žmonės nušaut. Plėt. Dar nelaimėjai? Nope. Nope. Mes gavom tą antrą game'ą, kur jie pasidavė ir aš sakau, tai nėra pergalė, kad enemy pasidavė. Tai mes... Mes niekartų bai dar nėjom. Pelenė čia labiau, sakot? O, tu kurva bombą prapisam, prisikalbėjom. Pelenės. Du kills gausiu. O, vieną gavau. Čert. Pistol. Lolita, čiup tu birka, Lolita, aš to pasakysiu, čiup tu bibi, eik tu nach, ką ta Lolita šaudo, tau ne CS žaist, Lolita, aš manau, tu galėtum būt puikiai pipčiulpė, aš nežinau, ką jinai šaud, realiai pašoka, apsisuka ten, špagatą padaro į galvą pisa, aš nesuprantu, koks jos taiklumas yra. Tos lolitos. Aš nesuprasi, kas jinai per vieną veikėją. Taip, čia smaukas. Kodėl čia smaukas, jūs klausėt tikriausiai? Aš neįsivaizduoju, kodėl čia smaukas. O, dieve. Go A, go A. Side A. CT. Visi flešas mėta. Pikinam. Kur jis yra, blem? Is he B? I think B. Mano Lolita? Aš čia Lolita nupisau? Sako, bus 3 momentai šito game'o. Nežinau, hebra, man jau taip galva klyšta. Grįžo mūsų tas geriausias žaidėjas, kurį nu untapino praeitą raundą. Jis man atrodo forcino, jis gal dėl to toks med. Mums reiktų bent vieną supistą kartą į B nuėti. Nu blėt, bent vieną. Vat jie dabar spėjo, kad mes baisim. Jau net enemy neidina B, nes jie galvoja, kad blėt gal pagaliau. Čia Lolita. Čia Lolita, ponai ir ponios. Lolita, tuturit. Lolita, hebra. 32 kilai. 126 DR'as. Praeitą game'ą cam. Cam supistų kilų. Šitą ciolką, man atrodo, irgi turės cam kill. Tiesiog kas daugiau kilų prieš speksą turės šiandien? Aš nesuprantu, ar mes CS'ą žaidžiam, ar kažkokį simuliatorių jo, bana, aš nesuprantu.
CSGO, kur tipo enemy komandai būtinai turėsi vieną kažkokį neaiškų žmogų, kuris kerins. Nu na, ar naktim visi kerintojai, smurfai, boosteriai pasijungia, aš nesuprantu, kas čia vyksta. Antras geimas iš eilės, nafik. What? Aš nesuprantu, kas daros. Du žmonės iš disconnectino, man mini lagas buvo. Klaustukai in the chat. He's low. Nice, patrėsai varai. Lolita! Maybe. Maybe be this time. First time B, guys. First time B. Aš būsiu dar vis labiau nervuotas. Ta pana turi jau tram 7 kilus. Tram 7 kilus. Įsiklausykit į tą. Ar jis bėga tiesiog nusižudyt? Ką tu darai, seniai? What the fuck? Ką tu, bled, darai? Aš jį tiesiog reportinsiu iš briefingą. Nespėjau. Žiūrėk, kaip aš pasistengiau. Jeigu galvojot, kad šitas game'as man botiškas buvo, aš po to pradėjau stengtis. Tram 8 kilai. Pažiūrim rankus ir aš... Jeigu aš dabar nederankinsiu, tai čia bus mistika. Čia jau bus jau šventosios dvasios mane aplankė. Kažkokas, kad mane išlaikytų lėmė. Mes turėtume derankinti, man atrodo, pagal bendrą sumą mes tipo turėjom būti geresni. Tik tai, kad va tas bot senycijok trolino. Ir tram 8 ir lolita, aišku. Praeitą game'ą turėjom vieną, ne, aš nederankinau. Aš nederankinau, gerai, bet mes negaiškim laiko, ponai ir ponios. Eina miražo. Ne, bet mes dabar, aš žadėjau majuskai, kuris donateino, kad eisim New Quartigo treino.